Drevernoje ant marių krantų įsikūrusiame kempinge pats statybų įkarštis. Prieš vasaros sezoną statybininkai skuba įrengti pastatus, skirtus poilsiautojų apgyvendinimui. Kempingo atstovai sako, kad vasarai laisvos vietos nameliuose sparčiai tirpsta, mat pirmųjų rezervacijų sulaukta dar praėjusį rudenį. Šiais metais žmonės pradėjo ruoštis ir užsakinėti dar anksčiau negu praeitais metais ir užimtumas jau šiai vasarai išties yra didelis, ypatingai Liepos mėnesiui. Anot pašnekovės, kempinge darbuotojams prieš vasarą tenka paplušėti iš peties. Šeimų pas mūsų daugėja, mes tom džiaugiamės ir be abejo norisi pasiūlyti tą didesnį užimtumą dienos metu, ilgesniam apsistojimui, smagesniam apsistojimui ir aišku, kad norėtų žmonės pas mus sugrįžti. Kai už lango toks oras, tik ir norisi planuoti savo atostogas. Štai turizmo sektoriaus atstovai sako, kad pastaruosius dvejus metus Lietuvos poilsiautojai itin pamėgo Pamario kraštą. Tad ir šiemet turistai aktyviai domisi galimybe savo atostogas praleisti šiame krašte. Jeigu mums pandemija stipriai nukirto užsienio turistus, tai lietuvių vietinis turistas labai atrado savo šalį ir Šilutės rajone praėjusiais sezonais mes tą tikrai labai jautėm ir jaučiame jau tą augančią susidomėjimo bangą ir šiais metais. Turizmo sektoriaus darbuotojai sako, kad pastaruosius trejus metus žmonės atostogas planuoja kur kas anksčiau. Patys keliautojai stipriai ruošiasi iš anksto. Jau skambina, jau rašo, jau prašo, kad užsakytume gidus, ekskursijas, laivus, edukacijas ir taip pat turim užsakymų ir na, tam kompleksiniam tokiam užsakymai, tai yra kelionių paketai, kur žmonės nori, kad mes jiems sustatytume tiesiog visą programą. Tai jau plušame. Pašnekovė pastebi, kad itin pasikeitė lietuvių įpročiai atostogų metu. Turistai atsisako pasyvaus poilsio. Žmonės nori ir gido, ir edukacijos, ir galbūt, kad kolektyvas šoktų, dainuotų, ir ratelius įtrauktų. Jeigu anksčiau buvo populiaru, kad kviečia grupė, iki 25 žmonių, nes jau didesnės keliama, o dabar šeima atvykusi, netgi su dviračiais ieško gido važiuojančio dviračio. Keičiasi jų poreikiai ir jie sako, dabar mes pamatėm, kokia graži mūsų Lietuva. Vis dėlto, Pamario kraštas šiemet nesulauks užsienio turistų. Anuo turizmo sektoriaus darbuotojų kraštą itin mėgstantis užsieniečiai atsisako čia vykti dėl agresyvos kaimynystės. Reporterė Elvira Sakalauskaitė Laukevičienė, Šilutė.